Dar visai neseniai savo apžvalgoje jums pasakojame apie patį didžiausią BMW parduodamą SUV tipo automobilį pavadinimu X7. Tai šiandien susimažinkim truputėlį kėbulą ir pakalbėkim ne apie patį didžiausią, bet apie geriausiai parduodamą BMW SUV tipo automobilį, kuris aišku vadinasi X5. Na, o šiandien mūsų apžvelgiamas X5 pagamintas 2020 metais po kapotu 3 litrų dyzelis, generuojantis net 400 arklio galių. Varantis ratai aišku yra visi, pavarų dėžė aišku yra automatinė, o į aplinką išmetamas CO2 202 gramai vienam kilometrui. Kai pagalvoji, kad tai 3 litrų dyzelis, tai netoks ir didelis. Modeliai jau 25. Pirmoji BMW X5 karta pasirodė dar 1999 metais. Būtent tada nuo konvejerio nuriedėjo pirmasis ne konceptinis, o jau pagamintas modelis. Ir ko gero jau nuo pat pirmųjų metų mūsų gatvėse tai buvo vienas prabangiausių matomų modelių. Bėgant metams kartos keitėsi be jokio sustojimo ir 2018 pasirodė paskutinė karta, kurią šiuo metu ir matote šalia manęs. Pernai pasirodė faceliftas. Taip pat sklinda kalbos, kad 2026 turėtume išvysti jau sekančią BMW X5 kartą. Ieškodami paskutinės kartos BMW X5 galėtume rasti net su 16 skirtingą galią turinčių variklių, kurių galia svyruoja nuo 231 arklio galios iki net 530. Gamoje benzinai, dyzeliai, dalis jų pagardinti mild hybrid sistemomis ir netgi du įkraunamo hibrido pasirinkimai. Pati galingiausia versija vadinsis ne X5, o X5M. Čia tik tai apdaila. Tokiu atveju automobilis turės 4,4 litro darbinio tūrio V8 benziną, gebantį sugeneruoti net 625 arklio galias. Nuo 0 iki 100 3,8 sekundės. Įspūdinga kaip suvui. Na, o jeigu nuspręsite įsigyti įkraunamą hibridą, kurio mes akivaizdžiai šiandien neturim, ne faceliftintą modelį gausi 24 kWh bateriją, kuri bent jau teoriškai jūs nuveš iki 90 km vieną įkrovą. Faceliftintą modelį baterija bus truputėlį didesnė, 29,5 kWh, kuri vėlgi VLTP skaičiavimais jūs nuveš iki 110 km vieną įkrovą, bet tai, mano galva, taip pat yra neblogai. 2018 metais šis modelis taip pat dalyvavo ir Euro NCAP saugumo testuose. Nenustebinsiu pasakęs, kad pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, bet ko gero šiek tiek nustebinsiu pasakęs, kad tai vertinimais gavo per plauką. Mat, saugumo sistemų testuose ir susidūrimo su pėsčiaisiais metu jis buvo įvertinęs tik 75%. Na, jeigu ieškot paskutinės kartos BMW X5 sau, užsukite autoplius.lt, šiuo metu portale rasit daugiau negu 100 tokių modelių skelbimų, galite rinktis iš benzinų, dyzelių ir yra netgi keletas įkraunamų hibridų pirkimui. O jeigu perkat naudotą automobilį, neužmirškit pasitikrinti jo istorijos, tą padaryt galit ir autoistorija.lt tinklapyje. Automobilio kėbulas, kaip ir priklauso BMW, atrodo agresyviai. Aišku, jeigu viskas būtų pilnai juodais, atrodytų dar agresyviau. Viduryje mūsų 1000 kartų apkalbėtos milžiniškos grotelės, kurios atlieka puikų darbą, nes atsidaro arba užsidaro važiuojant, priklausomai nuo to ar variklių reikia aušinimo. Štai čia turim mažytį išsikišusią priekinę kamerą. Žibintai, lediniai, matriciniai šviečia 600 metrų ir neakina kitų vairuotojų, nes iškerpa šviesą. Tai ko gero, įjungsit auto ir pamiršit visiems laikam, o apačioje dar turim žavingas groteles ir angas, kurios nėra tik imitacija, čia iš tikrųjų praeina oras ir pagerina modelio aerodinamiką. Automobilio ilgis 4,92 m, jis iš tikrųjų ilgas, prošvaisa 21,4 cm, jeigu šitas modelis turėtų orinę pakabą, tas aukštis dar galėtų šiek tiek varijuoti, bet prie pakabos mes dar prieisim. Iš detalių turim kitokios spalvos veidrodėlius, šiek tiek chromo aplink langus, stogo bagažinės laikiklius, 20 colių ratlankiai, kurie tikiu, kad prie šitų arkų taip ir neatrodo, originaliai ratai ėjo iki 22 colių ir noriu parodyti jums vieną dalyką. Pažiūrėkit, kaip aukštai užsidaro automobilio duris. Ir turim išsikišusį slengstį. Tai vadinasi, jeigu į automobilį lipsit, pavyzdžiui, va tokią dieną labai atsipalaidavę, ko gero išsipurvinsit savo baltas kelnes. Na, o gale turim spoilerį, itin ryškius sodriai raudonus žibintus, kurie man žiauriai patinka. Aišku, būtina detalė, pabrėžiančia, koks sportiškas tai BMW. Ir viena detalė, kuri man atrodo, kad kėbulai suteikia ne agresyvumo, o šiek tiek mielumo, tai yra mažas valytuvėlis. Aš ko gero įkiščiau po spoilerių ir tada bendras vaizdas būtų dar geresnis.
BMW X5 interjeras jau su praeita karta iš tikrųjų buvo labai prabangus, šį kartą buvo žengtas dar vienas žingsnis į priekį. Tiesa, šito BMW pirmasis pirkėjas ko gero buvo pakankamai santūrus, nes čia turim juodą sėdynės, juodą centrinę konsolę, blizgę, juodą apdailą ir taip toliau. Čia galėtų būti net keletas skirtingų spalvų, ekstravagantiškų apdailų, pavarų permetimo svirtis galėtų būti kristalinė, kaip ir start stop mygtukas ar garso ratukas. Na žodžiu, pasirinkimas iš tikrųjų platus ir jeigu rinkoje pasižiūrėtumėt, pamatytumėt daug įdomių interjerų. Dabar pažiūrėkim į kokybę. Čia minkšta ir čia malonu. Ir čia ir minkšta, ir niekas netraška. Kaip ir čia, o apačioj. Oho, netgi daiktadėžė ir tai iš kokybiškos medžiagos. O pažiūrėkim čia. Viskas kaip įbetonuota. Tai ar gražu ar ne, spręsti kiekvienam atskirai, bet surinkta gerai. Oho, repoji. Dabar šiek tiek apie sėdynės. Tai pačios sėdynės nėra ypatingai minkštos. Tiesa, mano užpakaliui pakankamai minkšta, bet mano nugarai šiek tiek kietoka. Aišku, tą nugarą galima elektra prisipūsti arba išsileisti. Aš visada ilgesnėse kelionėse rekomenduoju prisipūsti, tada vėliau pradeda skaudėti nugarą. Jo šiek tiek prilaiko tą nugarą, bet nelabai prilaiko šlaunis. Apačioj turim truputėlį prailginimą kojom, trupiniam ir šunų plaukam, jeigu vežiojate augintinius. Abi sėdynės valdomos elektra, vairuotojo sėdynė turi atmintį, abi yra šildomos ir viskas. Aišku, abi galėtų turėti atmintį, abi galėtų būti šildomas ir vėsinamas, abi jos galėtų būti masažuojančios, bet kaip ir sakiau, pirmasis šio automobilio pirkėjas buvo santūresnis ir jam ko gero buvo svarbiau BMW vairavimo kokybė negu kad interjero prabanga. Perkim prie multimedijos. Tai multimedijos ekranas didelis, kokybiškas, labai ryškus, greit veikiantis, apie patį valdymą jau daug kartų esu pasakojęs, BMW turi labai gerą sistemą, tai šį kartą nesiplėsiu. Funkcijos visos reikalingos yra, Bluetooth sąsaja, navigacija, Apple CarPlay ar netgi interneto prieiga. Įdomus dalykas, Android Auto atsirado tik tai nuo 2020 metų vidurio, tai jeigu perka 2020 metų modelį, tai tą vietą pasitikrinkite, jeigu jums svarbu. O įdomioji dalis tai, kad multimediją galima valdyti keletą skirtingų būdų. Tai kaip jau matėt, lietimų jautrių ekranų, kaip įprasta, ratukų esančių centrinės konsolės viduryje, galima tą patį daryti ir multifunkcinio vairo pagalba, galima daryti judesiais. Padidinti garsą, perjungti stotį, gražinti stotį ir aišku galima valdyti balsu. Tai pabandykim. Hey BMW, turn the heating on. I'm here. What can I help you with? Turn heating on. Sorry, I didn't quite hear that. Ok, dar kartą pabandysiu. Turn on sports mode. Please repeat your input or say help. Help. This unfortunately only works during active route guidance. Tai mes padėt man negali. Pamanys dar kad. Hey BMW. Hello. Sports mode on. I have activated the sport mode. Žodžiu, dažnai nesupranta, bet kartais ir supranta. Galinė vaizdo kamera įsijungia ne tik įjungus atbulinį, bet ir su parktroniku mygtuku. Taip pati kamera labai labai ryški, iškart turim ir galinės kameros vaizdą ir 360 laipsnių vaizdą. Sukiojant vairą, tos juostos šiek tiek sukiojasi į šonus. Patį vaizdą galima keisti, galima pavyzdžiui matyti kablį iš viršaus, lygiai taip pat galima įsijungti pavyzdžiui priekinę kamerą ir privažiavus prie kliūties tą kamerą iškart pasiverčia iš viršaus, kad jūs kuo geriau matytumėt atstumą. Taip pat yra ir 3D vizualizacija. Kas keisčiausia, tai tos vizualizacijos su pirštu sukti negalima, bet jis sukasi tempiant orą pirštais. Ir klauso pakankamai kokybiškai, tai tas net šiek tiek keista. Ir automobilis visada atsimena paskutinius jūsų važiuotų 50 metrų. Vadinasi, jeigu kažkur įlindoti daugiabučio kiemą, iš kurio neįmanoma išvažiuoti ir reikia važiuoti atbulom, gali tiesiog sustoti, paspausti Reversing Assistant ir automobilis pats analogiškai išvažiuos iš kiemo lygiai taip pat kaip jūs įvažiavot, o visi, kas stovės lauke ir žiūrės jūs, galvos, kad už vairo tiesiog meistras.
Klimato kontrolė vis dar neperkelta į ekraną, tai mane labai džiugino. Antras dalykas, kuris mane labai džiugina, tai yra bene man labiausiai patinkantis klimato kontrolės valdymas iš paskutinių metų bandytų automobilių, nes tai yra viena valdymo juosta ir vienas mažas ekranas virš tos valdymo juostos. Viskas integruota gražiai, mygtukai kokybiški, nejautrus lietimui, o tokie, kurios galima spausti. Tai man čia viskas labai labai patinka, neturiu kur prisikabinti ir nenoriu. Šį kartą turim 2 zonų klimatą, aišku, šitam automobiliu galėtų būti ir 4 zonos. Vairuotojo ekranas skaitmeninis, toks jis bus jau standartiniai tokio BMW X5 komplektacijai, paprastų analoginių rodmenų mes čia jau neberasim, kaip ir daugumoje prabangių modelių. Pats ekranas šiek tiek gal ir tamsokas, bet vaizdas labai kokybiškas, vizualizacija graži, tik man gal šiek tiek reikėtų laiko priprasti prie to, kad apsukos kyla į visiškai priešingą pusę, bet taip buvo išrasta nebloga formulė matyti rodmenį šonuose, o viduryje matyti duomenis arba, pavyzdžiui, navigacijos rodmenis. Taip pat ekranas man tikrai patinka, o borto kompiuteris valdomas su vienu mygtuku esančiu rankenėlėje už vairo. Pats vairas, tai sakykim, toks tipinis BMW, pakankamai storas, apsiūtas oda, gana malonus lietimui, man visada maloniau ta taškuota oda, bet čia irgi gana neblogai. Jis taip pat ir šildomas, multifunkcinis, dešinė pusė valdo multimedijos tam tikrus elementus, kairė pusė valdo adaptyvų autopiloto juostų palaikymo sistemą ir dar keletą elementų, kaip minėjau, borto kompiuterio mygtukas yra ant rankinėlės, o už vairo yra dar mentelės skirtos pavarų permetimui. Vairas valdomas elektra, čia labai malonus elementas ir iš tikrųjų turi gana nemažai padėčių, tai net ir didelis žmogus su savo ilgom kojom, ko gero atsisėstų gana patogiai. Na, aišku, pagrindinis valdymo pultas yra įmontuotas štai čia, centrinį konsolę, vėlgi tipinis BMW dalykas, čia turim mano minėtą ratuką multimedijos valdymui, važiavimo režimų pasirinkimus, taip pat keletą kameros ir parkavimo jutiklių mygtukų ir jeigu šis automobilis turėtų orinę važiuoklę, šitoj vietoj dar taip pat turėtume svirtelę, kurios pagalba galėtume pakelt arba nuleisti automobilį šiek tiek žemiau. Toks X5 taip pat gali turėti ir raktelį, tiesa ne tokį, mes šį kartą raktelio neturim, raktelį su papildomu ekranu, su kurio pagalba mes nuotoliu galėtume, pavyzdžiui, pasišildyti saloną, patikrinti kuro likutį, pažiūrėti ar uždaryti langai, ar netgi apskritai užkurt automobilį. Tiesa, tų raktelių, perkant ypatingai naudotus modelius, tikrai daug nebus, nes perkant naują, tas raktelis kainuoja labai labai brangiai, o iš principo tos funkcijos yra tai naudojamas ir jeigu pamandytumėt, tas raktelio ekranas lagina kaip senas pirmas išmanus Sony Ericssonas. Na, o dabar dėtuvės. Man labai patinkanti dėtuvėlė kairiai vairo pusė yra, pabandysiu įdėti 15 iPhone'ą. Sunki, bet telpa. Durys esančios dėtuvės, na, man labai patinka, kad yra atskira vieta lyg ir butelį vandens, taip pat dar papildoma dėtuvė šalia, gal mane tik truputėlį erzina, kad prabangiam automobilį, ta dėtuvė yra, klausykit, vien plasmasė, niekas neišklota, tai metus kokius nors raktus, jie ten tikrai barškės. Štai čia turim gražiai atsidarančią dėtuvėlę su bevėlio įkrovimo funkcija, USB jungtis, 12 voltų jungtis ir prikurytelis, nes čia yra rūkoriaus paketas, 2 puodelių laikikliai, kurie gali būti šaldomi ir gali būti šildomi, tai jeigu įsidėsit vėsų gėrimą įvėsinsit, jeigu įsidėsit arbatą įšildysit, labai labai fainas elementas, porankis atsidarantis į 2 puses, kad būtų lengviau abiem kažką pasiekti, dar viena USB jungtis, na, jo gylis tai tik tai toks, tai čia keletas daiktų tilps, ir aišku, turim vieną tokio vidutinio dydžio dėtuvę štai čia. Dabar kaip visada iššokau į galą pasižiūrėti, kokia situacija čia, tai sėdint pačiam už savęs, man kojom vietos pakanka, jeigu būčiau labai didelis žmogus, ta sėdynė dar šiek tiek įpjauta į vidų, pėdom irgi vietos pakanka, nors sėdynė nuleista į žemiausią padėtį, mano pėdos vis dar telpapoje, na galvai kaip matot sočiai vietos net ir su stoglangiu. Tiesa ta, kad pas konkurentus Volvo XC90 ar Audi Q7 tos vietos yra šiek tiek daugiau. Abi sėdynės šildomos, USB neturim, šį kartą turim 12 voltų jungtį, vėlgi jeigu komplektacija būtų prabangesnė, čia būtų net 2 USB jungtis, atskiras klimato kontrolės valdymas, dar būtų vietų pasikabinti kabliukam ar švarko kabyklai ar dar kažkokiem kitiem daiktam, šį kartą ir to neturim, turim po kišenėlę už kiekvienos sėdynės, langą, kuris, atsiprašysiu, atsidaro iki pat galo, porankį su 2 puodelių laikikliais ir dėtuvėlę, pavyzdžiui, planšetį, šį kartą šioje radau galvą.
Ir dar man labai patinka į Sofix vaikiškos kėdutės tvirtinimai, nes ant jų yra dangteliai, kurie tiesiog atsidaro, o kėdutė išėmus užsidaro ir mes jų niekada nepamesim. Dar pabandysiu atsisėsti tiesa per vidurį. Tai kėdė pastebimai kietesnė, mano galva jau šiek tiek glaudžiasi prie lubų, na tai trečias brolis Jonas sėdintis vidury būt nenorėčiau. Bagžinės talpa 645 litrai, bet ji yra mažesnė negu konkurentų, nes vėlgi X90 turi 720 litrų rinkos segmento lyderis su 865 litrais Audi Q7. Bagžinė atsidaro elektra, apatinė dalis taip pat atsidaro elektra labai elegantiškai, čia galim ir prisėst, nes tikrai išlaiko didelį svorį ir aišku kažką ištraukti bus labai paprasta krovinį, jeigu automobilis turėtų orinę važiuoklę. Štai čia šalia būtų dar vienas mygtukas, kurio pagalba tą automobilį netgi galima nusileisti. Dabar šiek tiek uždarysiu, nes noriu parodyti vieną labai gerą dalyką. Bagžinės uždangalas ne tik lengvai atsidaro, bet ir labai lengvai išsiima. Tada atsidarius apatinę dalį ir štai šią vietą, kuri atsidaro su stumokliu. Bagažinės uždangalą galima įdėti po dvigubų dugnu. Kaip matot, čia dar pilna vietos įvairiausiams saugumo dalykams. Tai čia tikrai daug ko prisikrausit, bet bagažinės uždangalą galim tiesiog įdėti, uždaryti ir krauti savo didelį krovinį. Sėdynės šį kartą atsilenkė rankenėlėmis, kai kuriuose modeliuose jos atsilenkė tiesiog vieno mygtuko paspaudimu. Tai dugnas tampa beveik lygus, ten turim tokį švelnų pakilimą, bet kažkokį tai daiktą įstumti sudėtinga tikrai nebus. Ir turim dar vieną labai svarbų elementą, tai yra labai ilgai atsidarinėjantį kablį. Palaukit, dar klausykit. Ir dabar, jeigu norėčiau jį uždaryti atgal, būtų lygiai toks pat ilgas procesas. Baigė. Išvažiavusi kelią pradėkim nuo pasakojimo apie komfortą ir šį kartą automobilis turi adaptyvę važiuoklę su amortizatoriais, nors toks modelis galėtų turėti ir adaptyvę su pneumatika. Nu, žodžiu, čia jau reikėtų labai stipriai pasigilinti. Bet šį kartą net su adaptyvę važiuoklę važiavimas gana komfortiškas, tačiau jaučiasi, kad šitas modelis šiek tiek labiau orientuotas į valdymą. Jeigu tai būtų orinė pakaba, tai apskritai automobilis tada yra labai labai minkštas, man yra tekęs su tokiu važiuoti ir ko gero netgi gulintis policininkai ar kažkokie tai kelio nelygumai nereikalauja labai didelio pristabdymo, jeigu aišku nevažiuojat didesniu negu leistinas greičiu. Ir apskritai, ko gero, toks BMW X5 su orinė važiuoklė yra vienas geriausių modelių tolimom užsienio kelionėm. Kalbant apie valdymą mieste, tai aišku, automobilis gana griozdiškas, tai su jo nėra taip lengva manevruoti kaip su, pavyzdžiui, mažu hatchbacku, bet man labai patinka stabdžių jautrumas ir aišku, BMW vis tiek duoda savo kokybiškas valdymo savybės, tai tas irgi prisideda prie patogaus važinėjimo mieste. Kas man užkliuvo, tai aišku, didelis susisukimo spindulys, nes ir pats automobilis didelis ir plus jis dar yra varomas keturiais ratais, tai na, natūralu, kad tie priekiniai taip stipriai neišsisuk. Automobilis taip pat turi ir sport važiavimo režimą, aš jį dabar įjungsiu. Tai iškart pavara permetė vieną žemiau, sujautrėjo akceleratorius, sureaguoja gerokai greičiau automobilis į pėdos paspaudimą, pasunkėjo iškart vairas ir aišku pakietėjo važiuoklė. Ir BMW X5 yra ko gero vienas iš dviejų mano vairuotų tokio tipo, tokio dydžio SUV tipo automobilių, kurie nuoširdžiai tampa sportiškesni, o ne tik tai sukuria to sportiškumo įvaizdį, nes automobilis man lyg ir jau daugiau kontrolės duoda greitesnę reakciją ir bent jau posūkiuose tos baimės, kad kėbulas stipriai suvirs ir aš nuslysiu, tai nėra. Aišku, per didelis greitis visur gali sukelti problemų. Pavarų dėžė, kaip minėjau, yra automatiniai, turi 8 pavaras ir tai yra vienintelis įmanomas pasirinkimas su šito automobiliu, bet tai yra geras pasirinkimas, nes BMW jau senai gamino kokybiškas automatinės dėžės ir dėl to turbūt ir neturim daugybės įvairiausių pasirinkimų, nes ta dėžė, kurią siūlo BMW, yra gera ir veikia greitai ir reaguoja gana greitai, netgi su dyzeliais, vat pabandykim dabar, nuspaudžiu, sureaguoja.
ir iš karto automobilis pradeda traukti. Su benzininiais varikliais, aišku, tas reakcijos laikas būtų dar trumpesnis, bet na, tai turbūt natūralu. Kas liečia sąnaudas, tai šiuo metu mes vairuojam patį galingiausią dyzelinį BMW X5 paskutinės kartos, tai čia labai gerų sąnaudų tikėtis nereikia. Automobilis Vilniaus mieste ima apie 12 litrų 100 km, na ir turint omeny, kad tuščias kėbulas sveria daugiau negu 2 tonos, nėra pats aerodinamiškiausias, čia pilna elektronikos ir, na, kai turim 400 arklio galių, kartais norisi spustelt, tai tas rezultatas nėra jau toks ir blogas, bet šiaip, kai automobilis nuo 0 iki 100 įsibėgėja per 5,2 sekundės, nelabai reikia tos ekonomijos ir ieškoti. Matomumas priekyje geras, vidurdėlis kabo gana aukštai, šiek tiek storoki priekiniai statramšiai, man lyg norėtųsi kažkokio tai papildomo langelio, bet veidrodžiai pakankamai dideli. Dar truputį jie būtų jau per maži, vaizdas priekyje geras, aišku, plus aš sėdžiu aukštai, tai matau virš kitų priekyje važiuojančių automobilių, tas šiek tiek irgi prisideda. Galinis langas gal truputėlį ir siaurokas, bet iš principo jo matomumui niekas netrukdo, nei galinių sėdynių atlošai, nei statramšiai, kurie netgi atrodo, kad nėra baisiai stori. Tai nori sakyti, kad gana neblogas matomumas. Na, o garso izoliacija tai yra puiki, visgi čia yra BMW, netgi su vienguboj stiklais to garso už lango stipriai nesigirdi. Aišku, jeigu akseleruoja agresyviau, paklausykit. Tada jau šiek tiek girdim tą variklio darbo, bet jis nėra labai erzinantis. Na ir aišku, padidinus jau iki rimto greičio, mes pradėsim truputėlį girdėti švilpimą ties statramšiais. Bet rimta problema tai neturėtų virsti net prie 200 km per valandą. Kuriais beje Lietuvoje važiuoti negalima. Taigi, kaip visada, ar verta rinktis paskutinės kartos BMW X5? Na, man gal šiek tiek užkliuvo tai, kad jo bagažinė gerokai mažesnė negu pagrindinių konkurentų. Bet atmetus tą, tai automobilis komfortiškas, kokybiškai valdomas, stipriai technologiškai pažangus ir dar gali nesunkiai sutalpinti visą jūsų šeimą. Tai ko gero, vienintelė jo problema tai yra kaina. Paskutinės kartos pirmųjų modelių, pagamintų dar 2018 metais, kainos startuoja nuo 30 tūkstančių eurų. Pripažinkim, už 6 metų senumo automobilį tai nežmoniškai didelė kaina. Bičiuliai, iš manęs šiandien tiek, ačiū, kad mus žiūrit, neužmirškit palaikinti video, užsukti mūsų socialinius tinklus ir kaip visada pasimatysim kitoje apžvalgoje. Iki!